Tai laba diena. Tai laba diena ir ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad žiūrit mūsų pasakojimą apie Omaną. Jeigu praeitą kartą aš kalbėjau apie Islandiją, kur pūtė vėjas, buvo šalta, lijo lietus ir buvo baisiai gražu, tai dabar apie Omaną, kur mėlynas dangus, šviečia saulė, yra karšta ir baisiai gražu lygiai taip pat. Aš nesu koksai Omano ekspertas, kuris ten jum gali protingų veidų suvardinti visokius ten dalykus, kuriuos reikia Omane pamatyti, arba kaip ten kas vyksta. Mes Omane prabuvom tik tai 9 dienas ir per tą laiką tikrai tu negali pasidaryti tos šalies ekspertų arba ypatingų tos šalies žinovų. Aš tiesiog suvardinsiu faktus, kurie yra naudingi keliaujant, važiuojant į Omaną. Ten yra karšta, yra gražus kalnai ir nereikia vizos. Kas šiaip yra labai fainai, kelionė tampa jau nebe tokia complicated, kai nereikia vizos. 14 dienų arba 2 savaitės yra normalus turistinis bevizis režimas. Reikia turėti bilietą į tą pusę, reikia turėti bilietą atgal, nes jo gali paklausti, ir reikia turėti viešbučių rezervacijas. Va, tai yra tas vietas, kur jūs ruošitės tenais gyventi. Ir reikia turėti kelionės draudimą. Tai yra tie oficialūs reikalavimai, kuriuos reikėtų pasidaryti prieš kelionę. Mūsų paklausė, kiek laiko jūs būsite, ko jūs atvažiavot, sakau, turistiniais tikslais. Mums įdėjo antspaudą į pasą, tam antspaude yra užrašoma data, kada tu atvykai, ir per 14 dienų tu turi iš ten išvažiuoti. Viskas labai paprasta, neklausė nei jokių viešbučių rezervacijų, nei kelionės draudimo, nei atgalinio bilieto neklausė, bet faktas tas, kad juos reikia tenais turėti. Į Omaną mes skridom turkų avialinijom. Dėl kainos, laiko ir patogumo nukeliauti į Omaną santykių. Per Skyscannerį, kai aš žiūrėjau bilietus, buvo galima nuskristi su lenkais. Lenkų liotas iš Varšuvos, kiek aš žinau, turi tiesioginius skrydžius į Muskatą, į Omano sostinę. Į turkų avialinijos, aišku, per Stambulą 2 valandų tarpas ir naktinis skrydis į Muskatą. 5 valandos berods, 5 valandos buvo, 5 valandos naktį, bet tu atsiduri užtat ryte, atsiduri apie 5:30, kažkur apie 5:30 ryto atsiduri jau Muskate, Omano sostiniai. Tai aišku susitaupo nakvynę ir tu jau turi visą dieną. Ir galima dar žiūrėjau, buvo nuskristi įvairiais keistais būdais, skristi iki Arabų Emiratų, iš ten nuskristi į Muskatą, tada ten persėst kažkur Arabų Emiratuose, ten palaukti, labai buvo viskas complicated ir sudėtinga. Tai mes pasirinkom, sakykim taip, nelabai pigius bilietus turkų avialinio, bet užtat buvo patogu, greitai, aišku ir viskas paprasta. Kelionės laikas į Omaną pas mus buvo spalio pabaiga, lapkričio pradžia. Iš esmės pats geriausias laikas važiuoti į Omaną tai yra vėlyvas ruduo arba ankstyvas pavasaris, kai ten yra pakankamai komfortiška temperatūra, tai yra apačioje, sakykime, tai prie jūros bus apie 30 laipsnių, kalnuose bus 20, naktį ten gali būti kalnuose ir jau visai šalta. Va, girdėjau tokias kalbas, kad sako, ir vasarą ten galima važiuoti, vasarą ten gali būti ir 50, tai truputėlį yra karštoka. Ruduo, žiema ir ankstyvas pavasaris yra pats tas teisingiausias laikas vykti į Omaną. Ką reikia žinoti apie foto ir video aparatūrą? Dalį informacijos aš susigaudžiau pradžioj prieš vykstant ten, o dalį informacijos aš jau ten vietoj susiorientavau, kaip viskas atsitinka. Omane dronai draudžiami ir kaip aš susidūriau, paskui negalima Omane turėti filmavimo kameros. Praėjus pasų kontrolę yra dar skanuojamas tavo bagažas. Skanavo mano fotokuprinę ir sako atidaryk. Sako atidaryk ir parodė, ką tu ten turi. Išsėmusios mano fotokamerą, jos klausė, o čia video? Sakau, ne, čia foto. Okei, foto, tada eik. Va, tai aš paskui dar pasiskaičiau, tai pasirodo, jeigu aš būčiau pasakęs, kad čia yra video, pas mane būtų atėmę. Pas mane būtų atėmę tą fotokamerą ir ją man būtų sugrąžinę, kai aš išvažinėčiau iš šalies, bet aš jos neturėčiau. Tai tiesiog, jeigu jūsų klausia, žinokit, kad tai yra foto ok, o video ir
dronas yra ne. Internetas Omane oro uoste galima nusipirkti kortelę. Galima nusipirkti kortelę, bet kadangi aš esu tingus žmogus ir aš labai tingiu iš telefono ten išimti, įsidėti ar vežtis kitą telefoną, ten prisijungti prie interneto ir atlikti visus kitus veiksmus, tai aš tiesiog perkuosi eSIM-ą. Tai yra virtuali SIM kortelė, kurią susiinstaliuoji pas save į telefoną. Operatorių yra įvairiausių. Mes naudojame Airalo. Aš nusipirkau iš tos baimės, kad man gali neužtekti tenais interneto, nusipirkau 10 GB, 9 dienom užteko per akis. Išnaudojau kažkur daugiau negu pusę. Naudojausi Google žemėlapiais, kurie ten tarp kitko puikiai veikia. Viskas yra gerai ir internetas veikia gerai. Keliose vietose, kalnuose, kur jau kalnų keliuose ten kur jau aukštai arba ten už kalnų pasislėpęs esi kur nors, tai jau ten internetas neveikia. Bet tai buvo pora tokių trumpų atvejų, o šiaip viskas yra super, eSIM-as veikia puikiai ir internetas buvo visą laiką. Viešbučiuose yra Wi-Fi'us. Wi-Fi'us vietomis veikia, vietomis neveikia, toksai jisai neypatingai stabilus ten buvo, tai net buvo porą kartų, kai aš tiesiog naudojausi savo mobiliu internetu ir prie Wi-Fi'aus nesijungiau, nes tai buvo pakankamai buvo prastas ryšys. O mane su kortelėmis atsiskaitėm labai daug. Atsiskaitėme parduotuvėse su Lietuvos banku ir su Revoluto kortelėmis be jokių problemų visur pavyko atsiskaityti. Vienam viešbutį buvo išankstinis reikalavimas, kad negalima bus atsiskaityti su kortelė, kad reikia grynų pinigų. Tai dalį pinigų, kad turėti grynų mes keitėmės oro uoste keitykloje, kažkur 80 eurų. Ir po to dalį pinigų mes keitėmės, kad atsiskaityti už viešbutį jau Al-Hamra miestelėje. Pas vietinius užėjau į parduotuvę, paklausiau, kur yra keitykla, man pirštų įrodė, va ten tas pastatas. Keitykla tai yra keitykla, taip ir užrašyta Money Exchange ant to pastato. Reikėjo užpildyti kelis dokumentus, duoti, nuskanuoti pasą, patikrino ten tą antspaudą su data, kada mes įvažiavom, irgi nuskanavo, tokius duomenis ten susirinko, bet pinigus faktas tas, kad iškeitė. Tai viskas tas užtrukom apie minučių 15, kol visus mūsų dokumentus surinko ir kol tuos mūsų pinigėlius pakeitė. Labai svarbi kelionės dalis Omane yra automobilio nuoma. Dėl labai paprastos priežasties su viešųjų transportu ten yra prastai. Taksi yra praktiškai pagrindinis viešasis transportas Omane ir kiek teko skaityti, kiek teko ieškoti, nei autobusų, nei traukinių, nei jokių tenais kitokių, ten tų visų tokio normalaus viešojo transporto arba jo nėra, arba jisai važiuoja labai retai, arba važiuoja ne visur ir jo tenais yra nedaug. Vienu žodžiu, be automobilio Omane yra prastai. Yra įvairių europinių kompanijų, kurios nuomoja tenais automobilius, yra tas pats Europcaras, yra Hertzas, yra Eivis, yra Sixtas. Kalnuose reikia vienokio arba kitokio visureigio būtinai, nes paprasta mašina tenais nepravažiuos. Sprendžiau pasižiūrėti pas vietinę automobilių nuomos įmonę ir ją susiradau pagal labai paprastą kriterijų, pagal komunikaciją. Pasižiūrėjau Google reitingus, susiradau, kad jie turi puslapį ne tik tai savo, bet ir Facebook'e. Parašiau jiem, jie atsakė iš karto, aš parašiau, kokio automobilio reikia, jie atsakė, ok, turim tokį automobilį, tai kainuoja tiek ir tiek, draudimą automobilio aš imu dažniausiai visada, kai nuomoju, tai kainuoja truputėlį brangiau, bet tai yra vis tiek rami galva. Tai mes sutarėm dėl automobilio, rezervavau aš jį, jokio išankstinio mokėjimo nereikėjo. Ir automobilio nuoma mums kainavo 28 omani parai. Tai yra 70 eurų, tai nėra pigu, bet mes paėmėm visureigį. Tai yra automobilis varomas visais 4 ratais, galintis važiuoti per kalnus ir legalu yra važiuoti per kalnus su visais draudimais, su viskuo mums išėjo 70 eurų parai. Išankstinio mokėjimo jokio nereikėjo. Kai mes atėjome, mums pasakė, kad mes labai atsiprašome, bet jūsų automobilio mes dabar neturime. Mes tokio neturim, tai mes jums duosime geresnį. Vietoj Kijos mes gavome Nissaną, gavom X-Trailą, gavom tikrą visureigį.
prabangų visureigį, su kuriuo mes važiavome per kalnus, per visokius velnynus, kur tik tai nori, vienu žodžiu, nuostabus, fantastinis automobilis. Tinka tarptautinės lietuviškos teisės automobilio nuomai be jokių problemų. Yra limituotas kilometražas ir kiek aš susidūriau visur Omane yra limituotas automobilių nuomos kilometražas. Tai yra 1800 km, mums 9 dienom buvo limitas. Šito limito pilnai užteko apvažiuoti aplinkui visus kalnus, visą pakrantę. Automobilį gauni švarų ir principe jį tokį patį reikėtų gražinti. Mūsų automobilis buvo purvinas kaip velnias po visų kalnų. Mūsų baltas automobilis pasidarė neaiškios spalvos per 9 dienas. Visas buvo dulkinas geltonų Omano kalnų dulkių, padengtas purvinas, ratai purvini, viskas purvina buvo. Aš nežinojau, kad automobilį reikia plauti. Ir kai aš jį grąžinau, tas vaikinas, kuris pasiėmė automobilį, pasakė, jisai purvinas. Tai sako, aš suteiksiu jum nuolaidą, aš neskaičiuosiu už automobilio plovimą. Jūs, sako, tik parašykit į Google mums gerą atsiliepimą apie automobilio nuomos kompaniją ir aš jum neskaičiuosiu. Ok, sakiau, ačiū, viskas labai fainai. Tai atskridom į Omaną, turim jau automobilį ir važiuojam. Viešbučius susirankiau per Booking.com Lietuvoje. Nieko ypatingo, nieko daugiau mandro ten nebuvo. Viešbučių didelis pasirinkimas yra dideliuose miestuose, visur kitur maždaug žiūri, ar tau tinka kaina, ar tau tinka pats viešbutis. Dėsiu linkus į visus viešbučius ir mūsų subjektyvų tų viešbučių vertinimų. Ko reikia dar? Reikia Omane dar kažkur pavalgyti. Jokiuose ypatingose prabangiuose restoranuose mes nevalgėm. Maisto problemą mes išsprendėm kaip? Arba sustoji kažkur pakelėj ten, kur valgo vietinį. Mes dažniausiai taip padarom, jeigu valgo vietinį, reiškia ten yra gerai. Arba eini į parduotuvę, Omane parduotuvių pilna, pavyzdžiui, yra visur pakeliai, pamatysit, yra Lulu Hypermarket pas juos vadinasi. Tai yra mūsų Maximos analogas, tik yra maždaug 5 kartus prabangesnė Maxima. Kainos yra parduotuvėje normalios, nebrangiau, nepigiau negu Lietuvoje, pasirinkimas yra milžiniškas, parduotuvės milžiniškos, visko yra pilna tenais, Ir kas yra gerai, kad parduotuvė yra kondiški. Karštas klimatas sąlygoja labai paprastą taisyklę. Vanduo turi būti perkamas parduotuvėje ir vartojamas iš butelių ir tik tai taip. Mes aplankėm toli gražu ne viską Omane. Omane yra įvairių specifinių dalykų, kurių mes neaplankėme. Mes praktiškai nebuvome dykumoje. Dykumoje mes nebuvome dėl laiko stokos ir dėl to, kad dykumą mes jau matėm. Aišku, ne Omane mes matėme Saharą ir Saharą mes matėme 2 kartus ir mes ją matėme ir ryte, ir naktį, ir dieną. Gyvenimas dykumoje, gyvenimas tuose tenais jų vietinėse palapinėse arba dykumos viešbučiuose mums pasirodė tikrai nepigus. Aš bandžiau nuvažiuoti į dykumą, bet aš, kadangi nemoku važiuoti per smėlynus, ten reikėjo nuleidinėti orą iš ratų, reikia žinoti tam tikrus važiavimo niuansus per smėlynus. Aš šito nemoku ir praktikos neturiu, tai atitinkamai į dykumą mes taip ir nenuvažiavom. Aš pabandžiau važiuoti, man užteko pravažiuoti apie kilometrą link smėlynų ir aš supratau, kad man tai blogai baigsis, aš apsisukau ir nuvažiavau atgal. Omano kalnuose mums patiko labiausiai. Apie mūsų aplankytas vietas nesiplėsiu, apačioj sudėsiu nuorodas į tas vietas. Visas mūsų aplankytas vietas galite pamatyti mūsų 4 dalių filme apie Omaną. Nuorodas taip pat sudėsiu apačioje. Manęs klausia, ar saugu? Ar saugu Omane ir yra stereotipas galvoti, kad visose arabų šalyse yra taip kaip Egipte arba Maroke. Tai toli gražu ne, arabų šalys yra labai skirtingos. Omane net pėdsako nėra tokių dalykų kaip Maroke arba Egipte, kur tave tempia už rankovės, kur tau šaukia, kad pirk, ateik čia pas mus, pirk arba pas mus čia ateik, mes tave nuvesim, mes tau parodysim, arba aš esu gidas ir aš einam dabar tau parodysiu ir kiekvienas vietinis vaikas ten yra gidas, kuriam reikia duoti pinigėlių. Tokių dalykų Omane nėra net nei kvapo. Omane yra saugu. Per 9 dienas nei vieną kartą nepasijutome, kad būtų nesaugu arba kad būtų bent jau
atrodytų, kad va čia galėtų būti nesaugu, čia neik, čia, absoliučiai vienareikšmiškai buvo saugu. Vienintelė vieta, kur nebuvo labai jauku, tai yra Mutrachas. Mutrachas yra miestas šalia Muskato. Ten, tarp kitko, yra vienas iš seniausių Omano žuvies ir turgų, labai autentiškas ir labai įdomus. Apie jį galite pamatyti pasakojimą mūsų video apie Omaną. Ten yra turgus, kur yra pardavinėjami visokiausi ten rūbai, daiktai, suvenyrai, dar kažkokie tai ten dalykai. Ir ten pagrinde pardavėjai buvo iš Indijos, iš Pakistano ir iš kitų aplinkinių šalių, ne vietiniai. Tai ten truputėlį jie elgėsi agresyviau ir tiesiog įkyriai siūlė, kad pas juos ateik ir ten kažką pirk. Patys omaniečiai absoliučiai kultūringi, labai išdidus žmonės ir elgėsi su tavim pagarbiai. Yra bendras klausimas, kuris yra klausimas, tai kaip ten reikia apsirengti. Aš noriu pasakyti tokį paprastą dalyką, kuriuo mes prisilaikome. Gerbk tos šalies žmonės ir tos šalies tradicijas. Ir viskas visada bus gerai. Mes aplankėme daug šalių ir laikantis šitos taisyklės dažniausiai problemų aplamai nekyla jokių. Prie įėjimo į kaimą ne vienoje vietoje matėme skydus, kad turistai, būkit malonus, neikit išsinuoginę, būkit malonus, apsirenkite taip, kad jūs parodytumėte, kad jūs gerbėte vietinius žmonės, gerbėte jų tradicijas, gerbėte jų religiją. Tai vėlgi pasikartosiu. Esi Romai, elkis kaip romėnas ir viskas bus gerai. Apie švarą. Omane yra švaru. Čia buvo pora komentarų irgi prie mano postų socialiniuose tinkluose apie Omaną. Sakė, nematėt jūs, nematėt, buvom ir miestuose, buvom ir miesteliuose ir matėm, aš galiu pasakyti ką. Jeigu specialiai ieškosi šiukšlių, jų rasi absoliučiai visur. Bendras įspūdis po visų arabų šalių, kurias mes matėm, o jų buvo ne viena, tarp miestų važiuoja laukuose, vėjas šiukšlių netūso. Nėra primėtinta, vėjas jokių nešioja nei maišelių, nei popierėlių, nei kitokių šiukšlių. Reiškia, šiukšlių yra nedaug. Čia yra tikrai neekspertinė nuomonė apie Omaną. Čia yra subjektyvūs įspūdžiai po kelionės. Ar mes važiuotume į šitą šalį antrą kartą būtinai ir vienareikšmiškai. Ir jeigu bus galimybė, tikrai labai norėčiau į šitą šalį sugrįžti. Jeigu pas jūs yra klausimų ar pastebėjimų, irgi prašom rašykite komentaruose, į visus sureaguosiu ir atsakysiu. Tai gražių jums kelionių ir jeigu jau esate čia, tai ten apačioje paspauskit subscribe mygtuką, paspauskit nykštį ir parašykit komentarą. Ačiū, kad žiūrėjote.